Nepamirškite savo visuomeninių įsiskolinimų. Kalbu ne apie skolas finansų institucijoms, veikiau apie įsiskolinimą žmonėms, kuriuos pažįstate. Nemalonus jausmas, kad esate skolingas kitiems, gali užgniaužti laimę. Ar esate priėmęs kokių nors pažįstamų žmonių pagalbą, bet neatsilyginęs jiems tuo pačiu? Galimas daiktas. Kažkas prižiūrėjo jūsų vaikus, o gal tiesiog pavėžėjo iki namų. Labai svarbu nepamiršti atsilyginti už paslaugas. Pasisiūlykite pasaugoti savo geradarių vaikus, ar atsilygodami už vaišingumą pasikvieskite į svečius. Jei negalite atsilyginti taip, įteikite mažą dovanėlę. Atminkite, visai nesvarbu, kokia ta dovana. Svarbu, kad reiškite padėką už pagalbą, nelaikite jos savaime suprantamų dalykų. Ar galite teigti, kad nebeturite jokių visuomeninių įsiskolinimų? Skolos kaip vaikai. Kuo mažesnis, tuo daugiau triukšmo. Ispanų patarlė.